Treneris, sveikinimai su pergale, sakėt, norėjot labai pasidžiaugti, tai pasakokit, kiek to džiaugsmo šiandien? Šita pergalė, realiai, tai aš galėčiau prilyginti, kaip žmogus iš gilaus dugno neria ir pradeda trūkti oro. Tai vat mes buvom dabar pastarosiam savaitėm tokioj situacijoje ir pagaliau kažkiek to oro įkvėpėm. Aišku, žaidimas, tai vyrams sakiau, kad nu turbūt tai ne mano stiliaus pergalė, nes vis tiek patinka tas kombinacinis žaidimas, šiandien labai daug kentėjom, ypatingai pirmas 15 minučių, kol prisitaikėm prie aikštės, daug broko, daug klaidų, tiesiog vyrai valiniam savybėm išnešė šiandien ir pasakiau vyram pirmą kartą gyvenime futbole kaifavau nuo gynybos, nes buvo momentas kaip Žulpas su Pilibaičiu du čiuožia į vieną kamulį, išneša kamulį ir be baudos. Tai nuo tokių momentų, tai žinokit, wow. Tai vat vyrus pagyrė už kovą, bet žaidimą reikia tobulinti labai. Kitas dalykas, kas krito į akis, kad jau pirmaudami ir net žaisdami vienu žaidėju daugiau, nebuvo, kad aklinai visiškai užsidarytumėt gynybo ir kamuolį tik muštumėt į priekį. Atrodė, kad komanda yra suinteresuota mušt dar tą antrą įvartį ir tų progų tikrai buvo. Jo, nu tai žinot, įvertinkim, aišku, ir Sūduvą. Jie vargšai turėjo Šiauliuose pratesimą, žaidėm natūralios dangos. Šitą irgi žolė klampų jiems sunku, turbūt irgi buvo, aš jo suprantu pilnai. Ir matėsi, kad jiems jėgelių gale trūko, mes šiek tiek gal buvom šviežesni, plus vienu žmogum turėjom daugiau. Aklai negalėjom, už nes turėjom persvarą, tai Artūras vienas prieš vieną, Devensas vienas prieš vieną ir Rijo galva. Tai turėjom tokias tris progeles, aišku, įsimušę būtume antrą, būtų buvę ramiau, bet viskas gerai, kas gerai baigėsi. Treneri, dar juokavom prieš pradedant šitą interviu, kad kažkaip ne taip linksma pergalė, bet vienas stovi. Ai, taip, nu tai aišku, visada būdavo po pergalės ateinam čia su Giedrium, tai Giedriui linkėjimai, nuo klubo nenutolės labai. Tai liūdna šiek tiek, bet tą liūdesį užgožė tie ilgai, patikėkit manim, laukti trys taškai. Labai.